Nu sveiki, esu Gediminas Paulauskas. Gyvenu bute Šiauliuose. Sekasi kurti muziką. Ar čia galim keiktis? Ne, blėd. Aš užaugęs tikrai nebūsiu žinių reporteris, nes nemoku kalbėti. Vykstame į nusikaltimo vietą. Atvykome į nusikaltimo vietą. Nefilmuok čia nais, ne gražu. Nefilmuok, bet. Jis kurio maudosi dabar. Jūs esate matę tokią nešvarią virtuvę. Labai liūdna. Taigi, vaikai, šiandien mokysimės, kaip sukti cigaretes. Pasiemame filtriuką, įstatome va taip, va matot, va, jo tikiuosi matot. Tada susirandame kažkokį geresnį sukamą į tabaką, negu Winston, mėlynas, nes jis yra tėvai manęs nekenčia. Pilame į popieriuką tabakiuką, geriausia yra pripilti va taip, va mato operatorius, nemato. Nusilaižome skanų tabaką, pasiemame visą cigaretę, pajudiname sukamuoju veiksmu, taip. Pamiršau paminėti. Yra labai svarbus dalykas sukant cigaretes. Nežinau, ar operatorius mato, bet yra kažkokia lipni juosta, nežinau, kurią reikia nulaižyti ir kuri turi visą laiką būti toje pačioje pusėje, kur ir tabakas su filtriuku. Nulaižome ir pradedame sukti. Dauguma žmonių šį žingsnį sufeilina, nes jie turi dvi kairias rankas. Optional step yra padaužyti į stalą, kad sukristų visas tabakas į patį dugną. Grįžtame atgal į balkonijan. Bitch, gerai. Nu, štaigi mes esame balkone. Labai keista, kad jis yra žiauriai tvarkingas palyginus. Ir pasiemame cigaretę. Įsidome į burną. Geriausia būtų surasti veikiantį žiebtuvėlį. Bliai. Stengiamės neišbarstyti tabako. Ir dažniausiai cigaretės priekis būna tušės ir todėl dažniausiai nudega priekis. Bet šiandien šiuo atveju nudegė labai šudinai. Bandome kurti iš naujo. Tai pavyko užsikurti. Dabar žingsnis yra ble. Žingsnis yra duoti operatoriui parūkyti. Jis beveik surūkė visą mūsų susuktą cigaretę. Taigi, vaikai, dabar žingsnis yra traukti ir apsidaužyti.
Dabar parodysime, kaip nukratyti. Geriausias žingsnis yra tai, arba kai kurios moteris, tai yra vaikai, daro taip. Ai, dar pamiršau paminėti, kadangi jūs rūkote, tai yra didelė tikimybė, kad jūs arba modelis, arba vidutinio amžiaus vyras, arba vaikas. Jeigu cigaretė yra prie sunkaus degimo galo, tiksliau vietos, jūs galite papumpuoti, kaip pumpuojamas vanduo iš naftos telkinio. To jau bus cigaretė surūkyta ir mes galėsime pabaigti šį reportažą. Jei esate vaikas, tai geras patarimas yra susirasti kokią šakelę arba žolės šmotą, laikant filtriuką, tiksliau, perlenkus tą šakelę arba tą žolelę, perlenkti per pusę ir apglėbti filtriuką, kad tėvai neduotų diržo. Reportaže, kaip rūkyti vaikams. Ačiū uždėmesi.